Labai paprastas, bet tuo pačiu gražus akompanimentas, kada užgaunama iškart keletą stygų. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Tai pirmą užgaunam su bosu. Visas keturias, ar ne? Nykščių bosu ir pirmas trys. Ir paskui dar pridedam kaip tam tikras aidas pirmas trys. Tada užgaunam visais pirštais, tai nekeliam, stengiamės nekelt rankos, bet pirštais, lenkiam kaip į kumštį. Dirbam pirštais, ranka kaip matot stovi vietoj. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.